Kaip žinia, Telšiuose Kepyklos gatvėje buvusios jaunimo mokyklos patalpose šalia Saulėtekio pradinės mokyklėlės ketinama steigti mergaičių socializacijos centrą. Anksčiau tokios įstaigos vadindavosi pataisos namais. Taigi telšiškiai nenori tokio objekto kaimynystės. Ypač tam priešinasi aplinkinių individualių namų kvartalo gyventojai. Jau surinkta apie 500 protesto parašų. Valdybės salėje buvo surinkta diskusija šią temą. Mūsų vaizdo įrašas. Leiskit man keletą minučių pristatyti visą šitą istoriją. Iš švietimo ministerijos buvome gavę raštą pateikti pasiūlymus pastatų, kuriuose būtų galima įsteigti mergaičių socializacijos centrą. Kas tas yra socializacijos centras, mes dar kalbėsime šiandieną. Tiesiog aš noriu trumpą prieš istoriją taip pat papasakoti. Socializacijos galimų vietų įrengimo Telšių rajone mes įsiuntėme ministerijai ir pateikėme Pavaldienės buvusios mokyklos pastatą, kaip galima, pateikėme Mitkaičių buvusios mokyklos pastatą, kaip galima, ir pateikėme jaunimo mokyklos pastatą Telšių mieste, kaip galima. Mūsų manimu tai atrodo logiška, todėl kad turėtų ministerija, kuri būtų administraciškai atskaitinga už visą veiklą ir pastato įrengimą ir pritaikymą ir kitus dalykus, apsispręsti pati. Aišku, sprendimo projektas mūsų Telšių rajono savivaldybės tarybos taip pat turėtų būti priimtas dėl to pastato perdavimo. Veikla visą organizuotų švietimo ir mokslo ministerija. Mano žiniomis, aš kalbėjau su ministre, į mane patikino, kad buvo užklausos išsiųstos visai Lietuvai, atsiliepimai buvo iš Skuodo, Klaipėdos, aplinkinių kitų rajonų ir daugelio kitų, ir komisija švietimo ministerijos apsilankė visuose pateiktuose pastatuose, pas mums Telšiuose taip pat buvo atvykusi komisija, kuriai vadovavo švietimo ministerijos vyriausiai specialistė Klepačienė. Ir gavome atsakymą, kad tiktų šitam socializacijos centrui mūsų pastatas jaunimo mokyklos pastatas. Paaiškino man, kad kodėl tiktų? Todėl, kad tai yra miesto pakraštys, todėl, kad Pavandenė ir Mitkaičiai atstumo požiūrių yra per toli nuo miesto. Kodėl, klausiau automatiškai, kodėl per toli jums ir kodėl jiems yra svarbus atstumas. Jie mane pasakė šitaip. Šitam centre turėtų būti 60 darbo vietų. Socializacijos centro mergaičių, socializacijos centro skaičius turėtų būti iki 20. Pagal metodiką yra numatyta taip, kad vienai prižiūrimai mergaitė 3 darbo vietos. Tai atstumas iki Pavandenės, iki Mitkaičių jiems pasirodė per tolimas. Ir atsiuntė švietimo ir mokslo ministerija raštą, pasirašyta švietimo ir mokslo ministerijos ministrės Vitrėnienės, kad jiems tinka šitas pastatas. Sekantis žingsnis mūsų būtų šitoks, mes turėtumėm, jeigu šiandieną bendruomenės diskusijoje mes apsitartumėm dėl galimybių atiduoti ar netiduoti šitą pastatą ir sutikti ar nesutikti steigti šitą socializacijos centrą. Turėtumėm
priimti sprendimą, kad turtą atiduodam valstybės poreikiams, tai yra švietimo ir mokslo ministerijai, o jinai organizuoja parko šito centro steigimą. Bet manome, kad yra teisinga ir tikslinga, va šiandieną su jumis apie tai padiskutuoti, pakalbėti ir išsiaiškinti. Sprendimo rajono taryba tikrai nepriims, jeigu šiandieną mūsų toje diskusijoje, užduodant klausimus, išsiaiškinant kai kuriuos dalykus, tikrai matysime, kad bendruomenė nepritarė. Labai svarbu yra bendruomenės pritarimas. Kodėl tas atstumas jums pasirodė per didelis, todėl kad sako 60 darbo vietų kaimo teritorijoje, nutolusioje 20 km ar apie 20 km bus sudėtinga atrasti darbuotojus, todėl kad ten įvairių specialybių, įvairių spektrų darbuotojai turėtų būti pradedant prižiūrėtojais, valytojais, maisto gamintojais, psichologais, socialiniais pedagogais, tikraisiais pedagogais, kur vyksta ir pedagoginis ūkdymas toje tam socializacijos centre. Mane patikina šitai. Jeigu pritartume, tai šitie metai, 2016 metai būtų planavimo ir projektų rengimo metai. 2017 metai būtų to centro pritaikymas, renovacija šito centro įrengimui. Veiklą jie galėtų pradėti 2018 metais. Tokie centrai Lietuvoje turi būti 5 ir vienas iš 5 būtų galimas ir Telšiuose. Palaukit, yra gražiai šeštadienio dienos laikraštis Lietuvos ryte, dešinėje pusėje parašyta trumpas straipsnelis. Atkeliama į atokesnį vietą iš Kauno ir Vilnius, nes Kaunas ir Vilnius turi daugiau Seimo narių, mes vieną turim, Valentinas tikrai daug ko kovoja, ir čia reikia gana rimtai pasigalvoti. Aiškiai yra laikraščių parašyta. Aš tai laikraščių dar užsakau retkarčiais, kad aš laikai paskaitau ir paskaičiau. Kad yra tai parašyta, kad reiškia atkeliama iš Kauno ir Vilniaus. Vienas iš Vilniaus yra iškeltas kažkuri kaimo vietovė ir pas mus pačių Telšių rajone yra. Yra Gedrimų mokyklėlį, yra prie Varnių siūlymų, Aukcijų Keguose yra, paskui yra Varnelius, Varnių seniūnėje irgi pastas parduodams. Kodėl, kur yra gyventojai? Ačiū, jau mes tiek jau prakentėjom. Jaunimo mokykla, buvo viskas normaliai, dar nieko nesakom. Dabar ten yra atviras, neįsivėsimo, atviras burdakas ten yra. Naktį, ypač vasaras metu, susirenka piemenis, langus jau išdaužė pirmą aukštą. Jau visi žinom, šuliniai yra dangčiai išnešti, parduoti į metalą laužą, nieks ten niekas. Apsauga yra. Kam tą apsaugą reikia samdyti, jeigu aš priešais gyvenu, ta apsauga atvažiuoja už valandos. Apvaikščiu, jeigu naktį atvažiuos, ana neina, ana bija reiškia, eik eilinius be beisbolo lazdos. Ką ten darysiu piemenėms? Jis čia reikia gan rimtai pagalvoti. Ir čia aš tikiu, kad ir žmonės pritars, ir čia mums tokia nereikia. Mes jau turėjom jaunimo mokyklą, mes nieko nesakom, kas iš to, kad užtvers tvorą. Antras dalykas, čia ane irgi diplomatiškai rašo laikų, socializacijos centras. Pavyzdžiui, aš tai žinau, kas ta socializacija, bet paklausk senesnė žmogaus, vyresnė, pavyzdžiui, šiandien kaimėlį paklausk, tai kas čia socializacijos centras? O ta socializacijos centras, čia yra kaip kalėjimas, pataisuos namai yra. Jeigu taip žemaitiškai. Nukoloti, viskas. Ir mes nepageidaujam tokių klientų. Sargai, tai čia nebūsų. Ačiū, visiškai sutinku. Tikrai sutinku su šituo todėl. Ir bandome ieškoti galimybių, galbūt panaudoti šitą pastatą, sutvarkant ir renovuojant kitiems tiklams. Ačiū Jums už labai žinomonę. Taip, prašau. Aš norėčiau šiek tiek apžvelgti praeitį ir nenorėčiau iš tikrųjų pritarti kaimynui, kad jaunimo mokykla, kai buvo, kad nebuvo problemų. Dėja, buvo daug tų problemų. Jūs įsivaizduojat, kai gyveni 5 metrai nuo mokyklos, nuo saulėtekio konkrečiai pradinės mokyklos ir tu bijai eit namo, nes tavęs laukia už kampo. Tie, kurie tave apspjaudys, sumuš, tu turi ieškot apsaugos, kuri tave lydės. Tai jūs norit pasakyti, kad dabar steigiant socializacijos centrą kažkas keisis? Aš skaičiau straipsnį, buvo siūlymas aptvert socializacijos centrą ir saulėtekio pradinę mokyklą. Jūs juokaujat? Tai dar aptverkit kiekvieną privatų namą. Dingdavo vynogės iš mūsų teritorijos kiemo su visu medžiu.
Jūs suvokėt, mes jau nešnekam apie daiktus paliktus konkrečiai kieme. Ir vėl tas pats, ir vėl tas pats. Aš visiškai atsiprašau, bet aš visiškai netikiu, kad kolonija už mano, už mano lango vaizdas ir apskritai estetika, kad kažkas kis. Vis tiek bus tos problemos, jos išeis. Jos vis tiek bus, aš manau, kad jos bus leidžiamos ir, ir, ir į miestą. Ir tai yra, būkim protingi, tai bus kolonija už mūsų langų. Mes jau vieną turėjom. Jie buvo visiškai nevaldomi. Ir aš nemanau, kad gyvenamųjų kvartalų pakrašty, kur kuriasi statosi namai, šiuo metu statosi nauji sklypai, būtent kuriami sklypai gyvenamosios paskirties, ir jūs norite kurti mūsų vaikam antrą tokią ateitį. Aš turėjau tokią praeitį. Aš nebenoriu bijot, kad mano vaikai negalės eit namo, nes turės pavyzdį tokį prieš akis. Ir be to, ten yra pradinė mokykla darželis. Turim giminių, turim artimų mažų vaikų, kurios norim leisti šitą mokyklą. Bet jeigu ten šalia bus ta vadina, tas vadinamasis socializacijos centras, vadinam jį gražiai, iš tikrųjų kolonija, jūs įsivaizduokit, kokios ten bus tos panelis, jeigu vienai panelį prižiūrėti reikia trijų žmonių. Tai kokie lankytojai juos lankytojai? Ten, žinokit, bus kaip kalėjime, ten važios mašinos, mėtis narkotikus, mėtis tabletės. Mes bijosim leisti mažus vaikus į mokyklėlę. Žinokit, jūs užlugdysit labai gražią mokymo įstaigą. Tikrai va, giriu šitą mokyklą, tikrai žinau, vaikai patenkinti, tėvai patenkinti. Bet jei kaiminystėj dabar išauks tokia įstaiga su tokiom tvorom, nu mes bijosim leisti vaikus. Mes atsimsim vaikus ir ne mano vienos giminės atsims vaikus, bet jau daugelis taip šneka ir vesime kitas mokyklas. Nes mes neturėsim ramybės, mes galvosim, ar mūsų vaikas saugiai grįš namo. Mes kiekvieną kartą turėsim samdyti auklės, ar dar kažką tai pajungti, nežinau, senelius visą giminę, kad ateitų vaiką parsivežtų namo. Žinokit, nebus tos mergaitės taip uždarytos, kaip sakot, prižiūrėtos narvelį. Ir jos nevaikščios viena su trijų žmonių apsauga. Pradės gerbėjai pas jas važinėti, pradės draugai tokie kabutėse, aišku, tokie, nu, sakykime, bus panašaus lygio kaip ir jos. Nu, mes neturėsim ramybės, jau nekalbant apie tai, kad žmonės sako, daiktai dingsta. Mes jokiom tvorom nebesitversim nuo šitos kaiminystės, nepadės jokios tvoros. Mes bijosim išvažiuoti iš namų. Mes turim tada, įsivaizduokit gyventojai, mes kokias apsaugas turim įsirengti, kokias signalizacijas. Nu, aš neįsivaizduoju, mum nepadės jau niekas. Jūs užlugdysit ramų žmonių gyvenimą. Žmogų, kurį reikia socializuoti, labai atstumėm. Visi tie žmonės sugrįžta pas mus. Į riziko šeimas ir aplamai mūsų tą visą visuomenę. Ir čia, kaip aš suprantu, yra nelabai suprantama, kas yra socializacijos centras. Suprantama, tai suprastumėt, kad jie niekur nevaikščios, kad tai yra tvoros, kur ten yra visiškai uždara erdvė. Ir aukštas labai tvoros. Ir kad ir kalbama, kad čia mes nenorime. Ką pasakiau, čia taip ekspromptu, nepasiruošus, nelabai kažką ir turiu pasakyti. Galvoju, kad nu, nežiūrėkim vien tik iš savo varpinės. Esam visi iš tos pačios visuomenės ir kažkaip skirkim dėmesio, meilės, rūpešio ir išsiaiškinkim konkrečiai, kas tai yra socializacijos centras. Kad tai yra tvoros. Aš gyvenu Telšiuose, taip pat tas labai išmoks netoli. Gatvė tik tai tarka. Gal centro reikia, bet dėl vietos diskutuojama. Dėl vietos. Ačiū labai. Ar tie sprendimai, kurie bus priimti dabar, ar jie turės testinumą? Ar bus išlaikyta tas, kas, nu, pavyzdžiui, galėtų būti šiandien prižadėta žmonėms arba neprižadėta, ar po rudens rinkimų vėl viskas gali apsiversti ir vykti visiškai kitokią kryptimą. Nėra jokio aiškumo, visiškai. Mes dabar čia pasišnekėsim, pasigosim ir manau, kad tuom viskas pasibaigs šią dieną. Ačiū. Ačiū labai. Testinumas, na, tiesiog, jeigu taip nutiktų ir priimtų tarybą sprendimą, tai mes tik turtą atiduodam.
valstybės poreikiai. Bet kas bus toliau su to? Niekas neatsižvelgia gyventojui. Kaip jūs galite atiduoti be gyventojui? Sakė, kviečia diskusiją, kad dar vis ne, viskas lankoju, mes išnekam. Labai gerai žinau, koks ten kontingentas yra ir koks yra jų gyvenimas. Taip, tai buvo sovietiniais laikais. Dabar nieko nesakau, bus planšetiniai kompiuteriai, susirašinėjimas su visu svietu. Ką sugalvos, dar neaišku, bet mes nepamirškime, kad šiandieninės mergaitės tai yra kur kas aktyvesnės už berniukus. Joms hormonų audros yra kur kas audringesnės. Taip, dabar mane asmeniškai vis tik tai įžeidė šitas dalykas, kad o štai aš turiu, aš išanalizavau straipsnius, labai gerai kompiuteryje ką radau. Spaudos aš neskaitau, man yra už ką nusipirkt, aš čia naudojuosi anūkų malonė. Ką jie naudojasi, ko jie naudojasi. Tai vat štai taip. Švietimo ministerija jau rengiasi Telšiuose įkurti nepilnamečių, neklaužadų mergaičių socializacijos centrą. Rengiasi. Ar mes žinojome, kad rengiasi? Aš nežinojau. Antras dalykas, dar kitas ten, dėl tų būstų irgi savivaldybės taryba nutarė. Aš nežinojau, kad šitokie dalykai yra nutarėsi be mūsų. Tai pirmiausia, reikia pradėti nuo apačios ir paskui į viršų. Tai ką, seni sovietiniai metodai, kada iš viršaus primetama mums, atsiprašau. Aš asmeniškai nesijaučiu avelių bandos narys, kurią galima stumdyti ten, kur kaip nori. Aš esu žmogus ir, pavyzdžiui, labai pergyvenu dėl tų vaikučių mokykloje ten esančių, ten dar žinukų yra. Ir jeigu ten įsisteigs šitokia įstaiga, tai mes pagalvokime, mes nuskambėsim visoje Europoje. Kaip mes giname savo netgi mažyčių dar tų vaikelių laisvę, teisę į orumą. Tai va, ačiū. Ačiū Jums, Pavai. Taip, tarybos nariai, Lanko. Pabrėna visiems. Kelia nuostabą iš tikrųjų švietimo ir mokslo ministerijos sprendimas. Praeitais metais, 2015 metais, savivaldybės tarybos sprendimu buvo uždaryta Pavandenis pagrindinė mokykla. Renovuota mokykla, turinti aikštiną, turinti sporto salę, turinti virtuvę. Kuo remiantis dabar yra toksai vertinimas, kad pavyzdžiui, Pavandenis mokykla netinka, o jaunimą apgriauta, išdaužytais langais mokykla, neturinti nei salės, nei aikštyną, nei virtuvės, reiškia tinkam yra. Labai įdomus tokie kriterijai yra. Bet aš noriu atkreipti dėmesį dar ką. Praeitais metais būtent savivaldybės atstovai važiavo į Pavandenį, susitiko su uždaromos mokyklos kolektyvu ir būtent kalbėjo apie tą perspektyvą, kad vietoj mokyklos bus įkurtas socializacijos centras. Taip, ponia vedėja buvo. Tai va, šitai reiškia buvo. Žmonės tikėjosi naujų darbo vietų. Šiuo metu, grubiai tariant, jie paliekami yra ant ledo. Tas paaiškinimas, kad 60 darbuotojų nesuras šalia Jonavoje, šalia Varnėje. O tarp kitko, aš nežinau, galbūt ministerija nevaldo tokias informacijas, kad į Varnius važinėja nemaža dalis mokytojų iš Telšių. Tai, kad atvažiuoti vienam kitam iš Telšių, man atrodo, problemas tikrai nėra. Nes ir daug varniškių važinėja į Telšius į naujas darbo vietas. Šiuo atveju mes manome, kad iš tikrųjų yra pažeisti darbuotojų interesai, tai yra uždarytos mokyklos. Matome kažkokio tai protekcionizmo ir matome, kad šiuo atveju yra pažeidžiami gyventojų interesai. Nes praktiškai
pagal visas stuminės normas, visas šitas procesas turi būti suderintas su bendruomenės atstovais. Kaip buvo suderintas uždarimas ir su Pavandenės pagrindinės mokyklos bendruomenė? Buvo gautas pritarimas, kadangi buvo pažadas, kad bus sukurtas naujas resocializacijos centras, suteiksintis daug darbo vietų. Aš manau, kad taryba turėtų turėti šitokią informaciją ir priimant sprendimą būtent argumentuotai paprašyti pagrįsti švietimo ministerijos atstovus. Mano manimu, jie tikrai turėtų dalyvauti ir pagrįsti savo pasirinkimą ir tik tuomet priimti sprendimą. Ačiū visiems. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Žinokit, šitam kvartale atsiradus tokiam objektui kils ir tokių problemų, kaip pigs namai, mažės sklypų kainos ir daug kitų pasekmių. Apie tai ar galvoja ministerija, ar galvojat jūs? Ačiū. Ir dabar jau turėtum susimastyti. Administracijos direktorius. Išties mažėjant mokinių skaičių, mes uždarėm kaimo sėlio mokyklų. Ir tam, kad išlaikyti pastatus ir darbuotojus, įkūrėme ir kiekvienais metais vykdėm po porą grupių iki mokyklinių įvairiose kaimiškose gyvenvietėse. Kas liečia Telšių miestą, praktiškai perkėlus iš Saulutės darželio biblioteką į naujai atsidarančią mūsų Kalinauskaitės biblioteką, kurią tikime šiais metais atidaryti, iki mokyklinio ugdymo poreikis praktiškai beveik patenkinamas Telšių mieste. Tad nėra dar galvojimo galbūt apie birželį, darželį įkūrimo papildomos grupės. Tai va, tai kas liečia pastato buvusią jaunimo mokyklą, kaip žinot, buvo bent trys opcionai ir buvo mažinamos kainos ir neatsirado norinčių pirkti. Šiaip pastatų, mažinis pastatų, pastatai tuštėja, ir savivaldybė nėra pajėgijos išlaikyti. Kas liečia varių būdelių ar grupių, tai mes statom didžiulį kultūros centrą, kurį vis tiek per keletą metų pabaigsim, ir ten yra daugybė klasių ir auditorijų, kuris yra pritaikytas ir šokiams, ir dainavimui, ir kitoms veikmėms. Statome menų mokyklą. Tai išties mums tos įgauti papildomas pastatais, kuriuos dirbtinai kažką įveiklinti, ir tam išsiekti didžiulės lėšas išlaikymas savivaldybė nėra pajėgiai. Ir vis kaip iš tų variantų atsirado švietimo ministerijos pasiūlymas, kad perduoti pastatą ir ten neįgyti socializacijos centrą. Iš tiesų šiandien sudėtinga kalbėti tą temą ir tikrai gaila, kad neatvyko ministerijos atstovai, kurie galbūt išskaidytų mums tą baubų mitą. Nes iš tiesų mes dabar tiesiai šviesiai negalime pasakyti, kas tai yra tos socializacijos centras. Tai jeigu mes turėsim tą socializacijos centrą ir jeigu tie kaimynai žiūrėsim tom tokiom baimės klidinom akim ir su tuo tokiu lūkesčiu, kad čia dabar mane ateis, apvoks, rabavos, žemaitiškai sakant, ir dar kažkokių ten tų baistumų darys, nu tai žinot, 9 kartus pavadink žmogų kiaulė, 10 jis pakruksies. Tai vat, o jeigu yra dedamos pastangos ir yra konkretus pasiūlymai, kaip sutvarkyti nenaudojamą pastatą. Jeigu yra galimybė žmonėm įsidarbinti ir galų gale iš tikrųjų Telšiai tas miestas, kur yra tos erdvės ir tiem vaikam tobulėti. Jie irgi yra vaikai. Ir tai yra vaikai, ir tai yra vaikai. Mes klausėmės, ką jūs kalbėjot, jūs dabar išklausykite. Kolegos, leiskite pasisakyti. Ten šiai toks mažas miestas, kad jeigu nori per pusvalandį atsidursiu kitoj miesto pusėj. Ir ten ta konkreti gatvė, ar čia, tai mes visi esam kaimynai Telšiuose. Aš tai taip galvoju. Ačiū. Manau, būkim geranoriški ir priimkim galimybės. Ačiū. Ir šis klausimas nėra šiandien tik tai, jis yra jau diskutuojamas 9 metai, todėl, ką planuoja valstybė, vyriausybė integruoti į mūsų visuomenę, pritaikyti tolesniai plėtrai, iš tiesų vyksta diskusijos. Ir šitoj vietoj su rajonų meru taipogi buvo tas klausimas keliamas ir iš tiesų buvo ieškoma, todėl kad rajonui iš tiesų reikalinga
mums irgi ieškoti darbo vietų, ieškoti investicijų, bet klausimas yra kitaip aš pakelčiau. Visų pirma, kodėl nėra šiandien atsakinga viceministrė Istomina? Tai negaliu, todėl kad net ir ministrė negali atsakyti, todėl kad yra serganti, bet viceministrė matė, kad tikrai yra ministerija. Tai šitą klausimą išsiaiškinsim ir tikrai viešai tą pasakysim, kad kokių priežasčių jį nevyko. Antra, kas liečia, šiandien aš manau, kad bendruomenė aplamai į šitą klausimą turi atsakyti. Ar mums reikalinga, kad neatsitiktų kaip ir su paukštynu ir su visais kitais dalykais. Ir turėtų būti pratestinumas. Nes šitai vietoj iš tiesų mes laiko labai daug diskusijoms neturime. Nes tai yra ES struktūrinės lėšos, numatomos plėtrai, ir kur per šiuos metus turi būti padaryti techniniai pakeitimai, projektai, taip toliau, patvirtinti ir 17-18 metų pasileidžia finansavimas. Kas liečia čia Seimo rinkimams, iš tiesų jokios įtakos neturės, jeigu tai bus bendruomenės priimta pozicija. Ir trečia, mano galva, iš tiesų tai tie klausimai bendruomenės iškelti tame tarpe švietimų, kur aš iš tiesų irgi dalyvavau, uždarant tiek Pavandenės mokyklą, tiek Bitkaičių, tiek kitas, tai iš tiesų taipogi svarbu yra. Ir svarbiau negu kad mūsų mieste, nes infrastruktūra mieste iš tiesų yra išvystyta. Ir šitai vietoj, kad 20 km ar 30 tai yra nepaaiškinimas ir nelogiškas paaiškinimas. Ir šitai vietoj aš manau, kad tikrai mes galime įsiaiškinti, jeigu mūsų bendruomenė ir mūsų taryba priims vieningą sprendimą, tai mes integruosim ne tik tai, kad mieste, galbūt ir nerimbečios aukai ir Rūbiškiai. Tai va, merė, pasibaigė tokia pirma diskusija, tokiu aktualiu klausimu, kuris yra svarbus ir gyventojams. Tai ką čia turbūt pirmas toks demokratijos pasireiškimas yra? Jeigu pamena Telšių bendruomenės gyventojai ir iš vis Telšių miesto gyventojai, buvo ne viena ir daug aštresnė, ir daug didesnį masto diskusija dėl paukštyno ketinimo renovacijos, kada Kiečiūnai ketino iš tikrųjų, bet galbūt iniciatyva tada buvo ne iš mero, ne iš tarybos pirmininko, ne iš tarybos narių. Iniciatyva tik iš tikrųjų rodome mes, kadangi mes ketinome diskutuoti, tai tą ir darome. Be bendruomenės atsiklausimo, iš tikrųjų be bendruomenės nuomonių, kaip šiandien išgirdome ne tik tai kritiką, ne tik tai grėsmės, bet ir pasiūlymus kai kuriuos išgirdome, tai tos diskusijos yra būtinos, tiesiog privalomas ir aš galiu tikrai pažadėti, kad bet kokiais aktualiais politiniais klausimais, kurie liečia bendruomenių gyvenimą, kurie liečia socialinės problemas, tikrai kalbėsim, diskutuosim ir kuo plačiau. Tai iš tos diskusijos tokia galima daryti išvadą, kad ministerija pateikė savo sąlygas ir liktai dar nėra padėtas taškas, dar tikriausiai vesi derybas. Aš manau, kad tai nebūtų galima derybomis, tiesiog diskusijos tesinys jis įvyks. Atstovai su ministerijos, arba kurie jau tada vadintųsi steigėjais, turės pristatyti šitą projektą. Šiandien labiau girdėjom grėsmės ir mažai girdėjome toje diskusijoje naudos. Teigiamų dalykų. Teigiamų dalykų, kiek atneštų miestui ir rajonui. Todėl mes tikrai pasiruošime sekančiai diskusijai daug atsakingiau, atsakysime į jau parengtus šiandien iškeltus klausimus, kas turėtų daryti tą mūsų diskusiją daug tokią racionalesnę ir iš tikrųjų įvertinant ir grėsmės, ir naudą, ir požiūrį į vaikučius, požiūrį į mūsų Telšių bendruomenę, ar jį pasirengusi mūsų pačių čia atsirandančius vaikučius, sakykim, bandyti aklimatizuoti, adaptuoti į mūsų pačių bendruomenę. Ne į Plungę, ne į kitos Lietuvos kraštus, bet mano nuomonė yra ta, kad mes, tai yra mano nuomonė, sprendimas bus tarybos. Bet merė, kaip čia buvo galima suprasti? Esminis klausimas yra ne, kad reikia ar nereikia tokio centro, bet dėl vietos jo. Tai čia pagrindinis diskusijos, kaip sakomas, smaigalys ir yra. Taip, sutinku. Šiandien kalbėjome labiau su miesto bendruomenė ir susirinkusi buvo miesto bendruomenė. Jeigu mes kalbėtumėme apie kitus du mūsų pateiktus
variantus, tai yra Pavandenė ir Gedrimus, galbūt iš kitų seninių išgirdę šitą diskusiją, galbūt atsiras, iš tikrųjų, jūs pritariu Seimo nariai, galbūt atsiras. Mes norim jų. Valio, tada atsiranda kito pobūdžio diskusija. Jeigu mes kalbėsime apie centro įkūrimą ne mieste, tada kalbėti turim ir su to kaimo bendruomenė. Negali miestiečiai pasakyti, kad jūs priimkite ar jūs nepriimkite. Kaimo žmonių irgi negalime ignoruoti. Jokių būdų. Suprantam, ačiū už mintis geras.